Sveiki visi mūsų žiūrintys ir klausantis. Čia speciali naujienų agentūros ELTA transliacija, skirta prezidento rinkimams, ką tik pasibaigusiems prezidento rinkimams. Šitą transliaciją ir pokalbį su pašnekovais vesiu aš, naujienų agentūros ELTA vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris. O šiandieną pas mane studijoje šauni kompanija. Gal pradėkime pagal politinę logiką. Tai prezidento Gitano Nausėdos patarėjas Frederikas Jansonas. Labą dieną. Socialdemokratų partijai atstovaujantis Seimo narys Algirdas Sysas. Sveiki. Seimo narys, demokratų vardan Lietuvos lyderis Saulius Skvernelis. Sveiki. Laisvės partijos pirmininkė, ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušinė Armonaitė. Sveiki. Ir, kaip sako anglosaksai, last but not least, Seimo narys, vienas iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų lyderių, Mindaugas Lingė. Labą dieną. Pradėkim, čia prieš laidą aš jokavau, kad klausiu jūsų visų paties aštriausių ir aktualiausių klausimų, ar labai nustebino rinkimų rezultatai, bet ne nuo to klausimo, savaime suprantam, pradėsim. Ponės jisai gal nuo jūsų, nuo tos aktualiausios, karščiausios aktualijos. Teismo sprendimo dėl pono Sinkevičiaus, Mindaugo Sinkevičiaus kaltės. Teismas nusprendė, kad ponas Sinkevičius kaltas pagal visus punktus, žodžiu, žiaurus nuosprendis, turi iš esmės jisai išeiti keliame metam iš politikos, atsistatydinti iš mero posto. Aišku, jisai skūs, toliau vyks dar procesai. Jūsų vertinimas, ką tai reiškia partijai, partijos ateičiai tose pačiose Seimo rinkimuose, tai lyderystės problemai, kurie akivaizdžiai partija kamuoja. Kas bus partijai, pažiūrėsim toliau, nes tai yra tik pirminis sprendimas teismo. Bet politiškai tai jau vis tiek yra rimtas smūgis. Ar galima sakyti, kad po šito sprendimo... Turint omeny, kad mūsų teismai kartais priima 180 laipsnių skirtingus sprendimus, jo, tai buvo su mūsų kolegom, kai pradžioj išteisino, po to nuteisė. Tai palaukime sprendimų, labai norėtųsi, kad teismai vadovautųsi kažkokią vienodą logiką ir praktika, ir man labai keistai skamba, kai teismo pirmininkė pasakė, kad jis yra vienas iš partijos lyderių, už tai jam kažkokie kitokie reikalavimai. Tai moraliniai aš gal galėčiau suprasti, bet teisiniai valstybei visi prieš įstatymą lygus ir turima vienodai traktuoti. Tai kol nesibaigė teismai, Mindaugas yra nekaltas, jis pats komentavo, jis toliau bus meras, dėl rinkimų pats apsispręs dalyvauti, nedalyvauti. Na ir, taip sakant, neužkaskit mūsų anksčiau laiko. Ne, tai niekas jūsų ir gal neužkasinėja, bet kalbant konkrečiai apie poną Sinkevičių, kuris vis tiek projektuojamas buvo į premjerus, į vienus iš partijos lyderių, vis tiek tai yra smūgis apskritai jo politiniai karjerai. Galima sakyti, kad dabar dar labiau aštrėja būtinybė ir kad vis dėlto ponia Blinkevičiūtė imtųsi atsakomybės, grįžtų į Lietuvos politiką, vestų partijos sąrašą per rinkimus ir eventualiai kandidatuotų į premjerės postą. Tai jinai žadėjo, kad įves sąrašą. Tai palaukim birželio 15 dienos, bus tarybos posėdis, galutinai bus sudėliotas sąrašas, matyt, bus paskelbta ir galimas ministras pirmininkas, ir galėsim po birželio 15 jau konkrečiai kalbėti, o dabar spėlioti, kaip ten bus, tai dar gal ankstoka. Kaip vertinti, aš vat, vis žiūrėjau eterį, kad ar pasirodė jau koks partijos pirmininkės reakcija kažkokia. Ji turėjo tai pareiškimą, bet aš tai irgi negirdėjau. Girdėjau tik čia tvarkoju jūsų nuomonė, kad kol kas taip va tokia tyla eterija iš tos pusės. Galbūt jau pareiškimas padarytas, gal mes tik neskaitėm. Tai... Pone Jansonai, klausimas jums, kadangi prezidentas tiesiogiai prisilietęs prie šitos situacijos, jisai buvo atsiliepęs ir apie poną Sinkevičių, lankydamas Jonavoje, ir poniai Blinkevičiūtėje jisai viešai, taip sakant, siūlė suskupti vis dėlto, grįžti į tą Lietuvos politiką. Kaip jūs vertinat šitą teismo sprendimą, ką tai keičia bendroje politinėje situacijoje? Šiuo atveju... Kaip politologas politologui... Šiuo atveju teismo sprendimo net. Dirbant prezidentūroje niekaip nevertinu ir jisai yra toks, koks yra nuteistasis, šiuo atveju, bet kuris nuteistasis turi galimybę apeliacijai, tai vėlgi procesas nėra baigtas ir komentuot patį sprendimą nėra apie ką.
jeigu kalbėti apie, politiniai padariniai, tai manau, kad pervertinti vieno ar kito asmens buvimą ar nebuvimą politikoje ir partijoje, jeigu kalbam apie stiprias partijas, o ne vieno žmogaus partijas, tai tikrai nederėtų. Senosios didžiosios partijos, ypač kurios dešimtmečius veikia, jos pakeliui turbūt matė ne vieną žemės drebėjimą, ne vieną nepakeičiamą žmogų, kurį po to ramiausiai paaiškėjo, kad galima pakeisti, tai taip nebūna. Stipri partija, na, išgyvens. Jeigu partija, kaip čia, užsikas ar pakasama dėl vieno žmogaus, tai reiškia, kažkas buvo labai negerai su partija. Bet ar jūs nesutiktumėt su tą mintim, kad vis dėlto socialdemokratų situacija dabar yra, na, tokia ypatinga, ne? Nu, viena vertus, taip, partija yra potencialiai viena iš favoritų laimėti Seimo rinkimus, formuoti valdančią daugumą. Taip, kaip suprantu, kaip labai aiškiai signalizuoja ir prezidentas, jisai lygiai taip pat mano. Bet kartu jinai išgyvena, na, akivaizdu, kad yra kažkoks gal net itin aštrus ir vis aštrėjantis lyderystės deficitas. Ar nesutiktumėt su to? Nu, dabar galim kalbėti apie daugumą turbūt partijų, kurios vienos turi daugiau galimybių tapti, tai, nežinau, laimėti rinkimus ar laimėti premjero postą, kitos mažiau. Ir ten tą lyderystę turbūt daugumoj partijų išsitraukus konkrečias pavardes, kad paaiškėtų, kad arba dalis politologų sakytų, kad arba tai ne lyderis, arba Dieve apsaugok nuo tokio lyderio. Tai visaip gali būti. Ir aš manau, kad yra pernelyg sureikšminta. Vienas variantų yra ponia Vilija Blinkevičiūtė, ir matyt, jeigu jinai apsispręstų dalyvauti vidaus politikoje, visi klausimai dėl lyderystės ar koks tai yra politinis svoris atkristų. Manau, kad turbūt partija turi ir variantą B, ir variantą C, ir greičiausiai ir variantą D. Tai tiek? Manau, kad yra. Ponis Skvernelį, kaip jūs vertinat šitą situaciją? O būtent tam politiniam, taip sakant, politinių padarinių kontekste šitas teismo sprendimas. Ar jisai čia, vat, kaip ir vat, ką tik kalbėjo kolegos, sako, kad čia nieko ypatingo neįvyko? Mes tokie turim besiformuoti precedentą, kaip tik įvardinimas kas nors, kad be 5 minučių jau premjeras, tai netampa ir premjero, ir dar teisimų istolė būna. Tai galbūt už tai ir kolegė Vilija nenori būti iš anksto įvardinta, kad tai neatsitiktų. Čia, aišku, toks juodas humoras. Bet jeigu realiai, tai, na, objektyviai žiūrint, tikrai, man tai, aš Mindaugas Sinkevičius dirbu ir pas mane vyriausybė. Man kažkaip tai sunkiai derinasi tie kaltinimai ir Mindaugo Sinkevičiams kaip asmenybė, bet yra teismo sprendimas šiandien, pirma instancija, tikrai tai nėra matyti labai malonu ir nesvarbu, kad bus greičiausiai skūsta nuosprendį, bet jisai, na, apeliacinė instancija bus patikrintas ir ten visko gali būti. Tikrai būtų gaila, jeigu Mindaugas kaip perspektyvus politikas ir pabaigtų politiko karjerą. Kada pradedam kalbėti apie variantus, čia irgi ne konkrečios, sakykime, partijos, mes turim A, B, C ir D, arba ten mes turim kandidatų į ministrus po 6 į vieną vietą, bet po to, kai paaiškėja, realiai reikia surasti, tai matosi, kad ieškama karštkilgiškai. Panašu, gal Mindaugas kolega prieštaraus, bet man atrodo, kad tai buvo ir su dabartinė vyriausybė. Ir tikrai buvo stipresnių kandidatų partijose, ypatingai kalbant apie Tėvynės sąjungą, kurioje galėjo tas pozicijas užimti, bet buvo pasirinkti kiti žmonės. Tai manau, kad politinės partijos turi ruoštis galimiems buvimams koalicijoje ir tiesiog tuos jau savo kertinius žmonės jos ir turėti ir įvardinti. Ir čia nieko baisaus tame nėra, kad pasakant, kad ten bus kažkieno, tai kažkas tai susiekimo ministro, energetikos ar dar. O kaip ten bus galutin, aišku, priklauso ne tik tai nuo rinkimų rezultatų, bet ir nuo prezidento pozicijos, nuo specialiųjų tarnybų, išvadų, daugybė dalykų. Bet pademonstruoti, kad iš tikrųjų yra realų žmonės, kurie galėtų dirbti, tai, manau, tą reikia daryti ir gaila, kad tas gražbiliavimas toks būna, žinot, mes čia turim daug, bet dabar dar nesakysim, dar nelaikas, dar gal vėliau reikėtų. Aš suprantu, nes noras apsaugoti žmonės yra, jeigu tik išviešinti, pradėti iš karto viskas iš dangaus kristi, kas nelabai kvepia, tai dėl to tokios tradicijos kol kas kol yra, tai mes ir turim tą va, tokią bėdą, kad negalim pasakyti. Na, mes pabandysim galbūt keisti šiek tiek tą situaciją, nežinau, kaip pavyks, mes pasiryžę esame įvardinti visus 15 žmonių, kurie galėtų susikločius aplinkybėms būti kažkurioje vienoje ar kitoje pozicijoje.
Tai jūs sakėt gerų kvapų? Nežinau, mes tiesiog susitaikė, kadangi jau buvom vyriausybėje, turim patirtį, kad žinom, kas ko laukia, bet tai irgi, tų žmonių sprendimas irgi labai svarbus yra, žinot, ateiti ir pasakyti, aš vat, prisėjimu tą ugnį ir dabar, ir rinkimuose padėti politinį jėgą, ir dalyvauti aktyviai rinkimuose, ir prisimti atsakomybę už tą sritį, galbūt, jeigu tokia bus valia, ar ten vieną ar dvi ministerijas turint partiją, galės žmonės pasiūlyti, tai... O šitas sprendimas, aiškus, nėra tikrai teismo sprendimas labai malonus ir kas blogiausiai būna, kad visuomet, kad kiekvienam politiniam cikle, tai aišku, tik tai sutapimai yra, arba tyrimai baigiami, arba teisminiai procesai baigiami, arba pradedami. Nu, taip jau gaunasi. Keistas iš tiesų, įdomi ta gamta Lietuvoje. Keista, bet taip yra. Prie valdančios koalicijos, gal, gerbiamą Aušrinę, gal nuo jūsų. Būtent vat klausimas apie rinkimų rezultatus. Na, pralaimėjo premjerė triuškinamai, ne? Triuškinantis pralaimėjimas. Akivaizdu, kad didelė dalis balsavimo, rinkėjų balsavimo, tokio masiško balsavimo už prezidentą Gitaną Nausėdą buvo ir ta, kad tiesiog buvo balsuota prieš dabartinę valdžią, prieš valdančią koaliciją, vyriausybę, jos lyderę. Kaip politiškai tai veikia valdančios koalicijos va dabartinė situacija? Ar niekaip? Na, tai veikia tikriausiai. Kaip? Ir matyt, čia ir politologai, ir politikai svarsto tas priežastis. Aš keletą šįryt taip pat esu įvardinusi, matyt, ir to telkimo pastangos iš Tėvynės sąjungos pritrūko, ar ne? Telkimo kieno telkimo? Be platesnės visuomenės, platesnės be įprasto elektorato konservatorių. Dar be to matytų, už premjerę balsavo ne tik Tėvynės sąjungos rinkėjai, Laisvės partijos dalis rinkėjų, tikrai žinome, ir kad... Ir tai premjerė surinko mažiau negu pirmajame ture. Kad balsavo dalis, gal, kaip sakoma, balsavo kojomis ir neatėjo. Kita vertus, matyti tie sociologiniai pasvarstymai bus aiškesni, kai politologai darys tyrimus, kas ten iš tikrųjų kaip balsavo, nes kai kuriuose apklausose matėm, na, kad prezidentas Nausėda iš esmės įvairių partijų, pačių įvairiausių rinkėjų elektoratą rinko kaip, na, tas bazinis variantas. Tai aš politinį vertinimą jūs paklausėt manęs, aš ir pateiksiu, prezidentas naktį ir šįryt sakė, kad jūs nori būti kitoks, tai kitokią kadenciją, ar ne, kad būtų, tai aš iš tikrųjų ir linkiu asmeniškai, kad, na, to atvirumo įvairoviai būtų daugiau negu jo buvo iki šiol, tai bet ar atsigrėžiama ir į žmogaus teisių darbotvarkę. Nu, jeigu politiškai aiškina tą premjerės pasirodymą, tai matyt vis tik tai grėsmės naratyvas, kuris paskutiniu metu, metus vienerius ar pusę metų dominavo šiai politinėje erdvėje, na, nepadėjo tam pasirodymui, nes žmonės natūralu, kad nenori girdėti, kad karas vyks už kelių valandų, kaip ten buvo viena citata, ir netiesa, ne premjeras. Žmonėms reikia sprendimų. Ir sprendimai dėl gynybos, taip, jie bus dėl finansavimo, ar ne, bet užsiliuliavo, užsižaidė tas naratyvas ir, man atrodo, tai galėjo būti viena iš priežasčių. Viena iš priežasčių, taip sakant, kad lėmusi, kad būtent toks skirtumas buvo, ypač antrajame turė, taip? Turiu omenyje, Gavrieliaus Landsbergio ir karo iš esmės diskusija pusę metų, ko gero, dominavusi. Trumpas klausimas, kaip Laisvės partijos frakcija balsuos Seime dėl ministrės pirmininkės kandidatūros, kai reikės iš naujo patvirtinti jos įgaliojimus? Na, tęsime darbą, tikiuosi, bet šiaip, nu, tiesiog ne, dar tie yra konstitucinės tos visos plonybės, ar ne, vieni vienai paaiškina tą įgaliojimų sugražinimą, tai prezidento komanda vienai paaiškina, kiti konstitucinės teisės ekspertai kitai paaiškina. Aš tik toje paprastą dalyką pasakysiu. Šita vyriausybės įgaliojimų gražinimo diskusija, sutikite, jinai yra skirta gurmanam. Ta prasme, jog yra aišku, jog Lietuvoje vyksta treji rinkimai, ar ne? Prezidento jau įvyko, dabar laukia Europos parlamento ir rudenį mes turėsime Seimo rinkimus, kur ir bus iš tikrųjų sprendžiama dėl Lietuvos ateities. Dabar kas vyks vasaros metu rūmų užkulisiuose, ar Seimo rūmų, ar prezidentūros vyriausybės, ir kas ten su kuo pyksis, tai iš tikrųjų nebus labai produktyvu. Aš kaip ministrė norėčiau pabaigti pradėtus darbus. Man atrodo, yra ką dar nuveikti. Nu, bet jeigu jau čia taip susiklostys, kad
kad reikėtų pasikeisti, tai matyt, nei vienas nėra įsikibęs posto. Ką reiškia, reikėtų pasikeisti, ką jūs turite omenyje? Na, jeigu prezidentas siūlytų pakeisti vieną ar kitą ministrą, manau, kad ministrai nėra įsikibę postų. Bet dar kartą, pagrindinis klausimas dėl ateities spręsis rudenį. O kas vasarą, čia su kuo ginčysis ir pyksis, na, neproduktyvu. Pone Lingė, ponė Armonaitė įvardijo, kad sako, kad buvo klaida perspausta su to karo naratyvu. Čia turime asomenį pagrindiniai tie spaudėjai, taip, premjerė ir partijos pirmininkas, užsienio reikalų ministras, ponas Landsbergis. Sutinkate su tuo? Su tuo, kad tai buvo klaida ir lėmusi, kad būtent toks buvo triuškinamas rezultatas, ypač antrajame ture. Na, pradžioje dėl sąvokų, tas žodis triuškinantis, na, aš pasiginčičiau dar. Šiaip rinkimai neprasideda nuo antro turo. Rinkimai turi ir savo pirmą turą, ir kur reikšmingų pasiekimų jau yra užfiksuojama ir po pirmo turo rezultatų. Tai nežinau, kaip tada, kokius epitetus galima sakyti tų atžvilgių tų kandidatų, kurie iškrito po pirmojo rinkimų turo ir to palaikymo visuomenėje nesulaukė. Tai regis, kada kalbam apie saugumo situaciją ir antrojo turo kandidatai, turėjo panašų požiūrį į situaciją, į grėsmes, į karo situaciją, į pagalbos Ukrainai svarbą stiprinti. Tai čia didelio tokio netgi ir skirtumo nėra, bet nepaisant matyti to, Gitanui Nausėdai tai nesutrukdė pasiekti tokių rezultatų, kurie taipogi galbūt neskamba tokiom antraštėm kaip istoriniai ir rekordiniai, bet panašu, kad, nežinau, dar tų balsų matyti prisidės ir į vieną ir į kitą stovyklą, kol užsienio balsai bus suskaičiuoti. Bet šiai minutei dar nėra turbūt nei Gitanas Nausėda pralenkęs 19 metų antrojo turo rezultatų. Beros tada buvo 881 tūkstantis rinkėjų balsų, tiek ir pati Ingrida Šimonytė matomai sulaukus tų balsų. Jinai turi tikrai didelius galimybes pagerinti pirmojo turo rezultatus, nors 19 metais buvo atvirkščiai. O rinkimai buvo matomai tapę jau visai iš kitokios distancijos. Ir tikrai turbūt negalima laikyti, kad vien tik tais vykdomosios. Tai susitiek, ponė Lingė, kurie sako, kad vis tiek čia ir konservatoriam tai buvo Seimo rinkimų perspektyvoje, Seimo rinkimų preliudija, ir konservatoriam iš esmės pagrindinė sėkmė ir pagrindinis išbandymas ir pagrindinė sėkimybė buvo pirmas turas, tai yra patekti į antrąjį turą. Ir tiek. Tai absoliučiai tai partija, kuri dalyvauja visuose rinkimuose trijuose rinkimuose per vienerius metus, ir suprantant, kad vieni svarbiausių partijai yra būtent spalio mėnesį Seimo rinkimai, tai kaip kitokiu būdu būtų galima ir pamatuoti, ar tas pasitikėjimas, lyderystės pasitikėjimas yra išlaikytas, jo labiau, kad Ingrida Šimonytė 19 metais dalyvavo kaip nepartinė kandidatė, kaip remiama tik tais Tėvynės sąjungos, ir tų sąsajų nebuvo nei su narystė susaistyta, tai dabartiniam variante mes matėme, kad tas rinkiminis faktorius veikia, bet būtent spalio mėnesio Seimo rinkimų faktorius jisai veikia ir elgsenas ir šituose rinkimuose, ir galime suprasti, ir suprantame, ir koalicijos partnerių tam tikrus matymus iš savo perspektyvos ir galbūt to didelio intereso stiprinti potencialiai konkurentus, objektyviai matyti nėra didelė motivacijos. Tai to skaičiavimo turbūt visos partijos darė. Jeigu viena partija su savo kandidatu patenka į antrą turą, na, natūraliai, kad kitos politinės partijos, kurios tuoj pat registruos jau savo sąrašus ir reikiuosis prie Seimo starto linijos, na, suprantame, kad jos, na, nėra linkusios linkėti labai didelio ir gero rezultato. Pone Jansonai, čia buvo, pašnekėkime apie tą artimiausią perspektyvą, vis tiek, ir ministrė kalbėjo apie tai, kad daug visko vykstose, užkulisiuose rūmų, ten, žodžiu, visi ten piksis su visais, ten, ar nesipiks, žodžiu, stumdysis, visi. Kaip jūs matot, kaip turėtų vykti ta dabar procedūra vyriausybės įgaliojimų grąžinimo, nes, kaip ir paminėjo ministrė, yra tų interpretacijų skirtumų, prezidentūra sako, mato vienaip, kiti mato kitaip, kaip viskas turėtų vykti, kaip atrodo, kad ir žiūrovam, tarp kurių yra ir negurmanų, būtų aiškiau. Aš apskritai
ir į prezidento rinkimus, ir į ateitį žiūriu taip labai optimistiškai. Prezidento rinkimai turbūt ir ką dabar girdžiu, ir ką prieš dvi savaitės girdėjau, iš esmės turbūt vieninteliai rinkimai, kurie pasižymi to, jog visi kaip ten be pasirodytų, iš esmės jaučiasi nugalėję. Ten, nežinau, nuo Andriaus Mazuronio, kuris surinko daugiau negu tėtis. Nuo Andriaus Mazuronio, kuris surinko daugiau negu tėtis, iki štai sėk, ir ponia Šimonytė surinks greičiausiai daugiau negu pirmam turė. Tai visi turi kuo pasidžiaugti. Ir ta optimistinė gaida, aš tikiuosi, kad mes nueisim ir į tą vyriausybės, tegul ir formalų, bet įgaliojimų gražinimą. Du klausimai ten yra labai aiškus ir paprasti. Turbūt vienas yra apibrėžtas, tai yra balsavimas dėl Seime dėl ministro pirmininko kandidatūros. Prezidentas privalės pateikti tą pačią ministrę pirmininkę. Tai yra visiškai aišku, Seimas privalės balsuoti. Užpildykit mano bendro išsilavinimo spragas. Užtenka paprastos daugumos, ar reikia? Taip, užtenka paprastos daugumos balsuojančių atvirame balsavime. Jo, bet prie dabartinio Seimo tokio pasidalinimo ganėtinai lygiom dalim, tai kas tą dieną, čia greičiausiai neįlynė sesija, dieve mano, reikia nuo ešero grįžti, tai kas tą dieną dar ten grįž, tai čia visada yra tokia tam tikra rizika. Ar prognozuojate intrigą? Ne, aš neprognozuoju intrigos, aš visada tikiuosi intrigos. Tai viena dalis, antra dalis yra kalba apie ministrų kandidatūras ir šiuo atveju vienas aiškus apibrėžimas yra, kad vyriausybė neprivalėtų programos tvirtinti ir visą iš naujo gauti, turi būti nepasikeitę daugiau kaip pusę, šiuo atveju, jeigu gerai prisiminu, būtent daugiau negu pusę ministrų. Tai tam tikras ribojimas yra, iš kitos pusės be abejo yra situacija, kai labai akivaizdu, jog visuomenė dalim ministrų darbo ir prezidentas ir visuomenė turi pastabų. Tai šiuo atveju tas tegul ir daug formalesnis negu po Seimo rinkimų vyriausybės įgaliojimų gražinimas, jis yra tam tikra galimybė tiek valdančiai daugumai, tiek ministrai pirmininkai, tiek ir prezidentui, aptarti atskirų ministrų pasiekimus ar nepasiekimus. Tai šiuo atveju, vėlgi pavyzdžiai rodo, kad kartais be ministro yra netgi neblogiau, o gal net geriau negu su ministru. Be švietimo ministro tie porą mėnesių jie buvo netramesni negu su ministru. Tai tas visada net tokia tikimybė, žvelgiant į ateitį, yra. Iš kitos pusės, vėlgi teisingai visi kolegos mini Seimo rinkimus, jie artėja ir valdančiosiom partijom, ir čia jom yra vertinti, ar vienas ministras yra Pegaso sparnai, o kitas girnapusė po sprandu ar atvirkščiai. Tai ypač jeigu prezidentas, sakysim, reiškia kritiką ir čia, prezidentas, kuris dabar turi tokį pasitikėjimo mandatą. Čia vėlgi manau, kad visos pusės turės savo požiūrį, turės savo pastabas ir tikrai tai aptarinės, manau, prezidentas su premjere, o ne viešumoj. Bet vat čia vat aš kaip suprantu, čia ir vyksta ta diskusija, ką tai reiškia aptarti, ne? Kas čia per... Ne, čia viskas gana paprasta. Tikrai mes turėjom panašią situaciją, tik panašią 19 metais, kai teko man gražinti galiojimus. Tik buvo esminis dalykas, kad buvo pasikeitę daugiau negu pusė ministrų. Ir neaišku buvo, kokiu būdu tą pasikeitimą naujos vyriausybės patvirtinti. Ar programą atvirtinti, ar ten sprendimą priimti. Na, mes pasirinkom kitą kelią. Konstitucinis teismas pasakė, kad reikia programą perpatvirtinti, tai ten yra vienas variantas. Kad šita grupė asmenų iš anksto susitarusių veikia neteisėtų. Jo, tai buvo taip įvardinta, bet dabar yra kita situacija, nes nepasikeitė pusė ministrų, bet pirmiausia turi prezidentas pateikti premjerės kandidatūrą. Tai yra pirma sąlyga, kad premjerė turėtų sutikti būti teikiama, nes čia irgi galimas apsisprendimas, kad aš to nebenoriu. Antras dalykas, vis tiek prabalsavus už premjerę Seime, kaip jis sakė, paprastas balsų dauguma, o tai irgi bus iššūkis, nes tvirtinant premjerę pirmą kartą premjerę, tai be opozicijos balsų būtų ir neužtekę, kai kas neatėjo į balsavimą, kad sudarytų sąlygas, nes tuo metu pandemijos metu sirgo nemažai valdančiosios koalicijos atstovų. Tai patvirtinus premjerę, tada yra labai aiškiai pasakyta, turi būti patvirtintas vyriausybės sąrašas. Ir čia jau yra dėlionės, kaip kas supranta. Tai natūralu, kad jau irgi nekartą pasakyta yra, nors ir tai formalus mandagumo gražinimas, bet prezidentas nėra notaras, kuris tvirtintų tai, kas pateikė ant stalo. Taip kad tos diskusijos tarp prezidento ir premjerės, jos bus neišvengiamos. Klausimas, tai kokios jos bus, ar produktyvios,
ar tiesiog noras parodyti savo galias, bet vėlgi supraskime, lieka ministrė gal paskaičiavus, ten, sako, apie 60 darbo dienų. Jeigu darbo dienom iki vyriausybės pabaigos. Tai kiti ministrai skaičiuoja. Yra tokie, nes čia iš ministrų tas skaičius. Ir vienas jau braižo tos kryžiukus ant kalendoriaus. Tai ar suras kažkas tai kitą žmogų, kuris norėtų dėl 60 darbo dienų į CV surašyti, kad buvo ministras? Na, nežinau. Tai čia nebus lengvas sprendimas ir prezidentui, ir premjerai. Bet manau, kad sutarsa būdu. Aš gal pareflektuo čiek tiek, kas buvo pasakyta. Tai dėl premjerės tvirtinimo, jeigu jis sutinka būti tvirtinama, tai valdančiosios koalicijos sutartis galioja. Ir koalicija ir, na, remia premjerės Ingridos Šimonytės kandidatūrą, jinai nėra persiderėta, tai aš tas, na, spekuliacijas kažkokias norėčiau gal ir nutraukti, na, nes tas nebuvo, na, tas debatas nėra atidarytas. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, norėčiau paprieštarauti gerbiamam Jansonui dėl ministro, kad gal kartais geriau, kad jo nėra. Yra labai blogai, kai nėra ministerijose vadovų, kada nėra ministrų. Iš asmeninės patirties galiu pasakyti, ekonomikos ministeriją perėmiau, kai trys ministrai buvo pasikeitę, o vienu metu nebuvo iš vis ministro per pandemiją. Yra daug problemų su darbo organizavimu. Organizacija dirba kaip atskiros organizacijos su sprendimų prieimimu ir taip toliau. Tai jeigu mes norim sprendimų prieimimo, jeigu mes norim realios atskaitomybės, atsakomybės... Bet daug žmonių sako, koks čia skirtumas, keli mėnesiai beliko, tai, ką čia... Tai žiūrėkite, tai jeigu norim, na, tokio kaip stabilumo šalyje, tai tada einam į Seimo rinkimus ir aiškinamės tada, ar ne, kas turi didžiausią palaikymą, kas už kokią idėjinę tą programą žmonių balsuoja, ar ne, daugiausiai palaiko. Dabar, kaip ir vat, premjeras Skvernelis pasakė, kas čia ryšis eiti keliems mėnesiams į darbą. Tai iš praktinių tiesiog sumetimų vyriausybės kažkuris iš elementų, kažkuri ministerija be vadovo, tai yra tiesiog stojantis darbai. Ir vyriausybė yra tam, kad dirbtų, o ne tam, kad, na, kažkas ten kažką Facebook'e skraulintų. Žiūrėk, ponas Jansonai, daug visokių... Pageidausina, kad vyriausybė dirbtų gerai. Ne tik dirbtų, bet čia gal per daug. Tvarkoja, tai aiškinamės tada, ką reikia keisti, nes dabar yra, nu, toks pakabintas vis tiek. Sutikite, yra pakabinta ore idėja, bet konkrečiai nėra padetalizuota būtent jų už prezidento komandos, tai gal dar tas bus padaryta. Aš šiuo atveju manau, kad pirmiausia prezidentas su premjere aptars ir jau po to galima, jeigu matys kuri nors pusė poreikį detalizuoti viešumoje ir skalbtis, aiškintis, tai turbūt taip bus, bet, nu, manau, kad labai civilizuotas būdas yra tiesiog kalbėtis pirmiausia valstybės vadovom. Gali prezidentui kilti klausimų dėl daugiau negu pusės ministrų kabineto narių? Šiuo atveju... Ar kalba eina apie... Šiuo atveju... Ne, nu, čia nėra tas, kad užsibrėžkime skaičių, o gal pakenkim vyriausybę ir užsibrėžkim didesnį skaičių. Ne, taip nėra. Ta prasme, aptarkime konkrečių žmonės. Yra ministrų, kurie, manau, kad nei visuomenė išsako daug pastabų, nei prezidentas turi, ir tokių yra ne vienas. Ir greičiausiai jų yra daugiau negu pusė. Yra žmonių, kuriem yra pastabos. Tai bent jau aptarti, nes tas toks eigoje vis sunkiai, jo labiau, kad tos pastabos, jeigu pasigirsta, rinkimų kampanija formaliai žiūrint vyksta pusmetį, ar ne? Ir kiekvienas dalykas, kurį, sakykim, prezidentas pasako, tada kuris nors ministras atsėda ir sako, ai, tavęs dar neišrinko, pasižiūrėsim. Dabar išrinko, pasižiūrėsim. Nes dėl ko jūs ir pats tavat apie tą pakenkimą vyriausybei, daug visokių, reiškia, konspirologų, sąmokslo teoretikų ir kitų politologų sako, kad vat, čia kaip tik prezidentui yra tokia auksinė proga, gera galimybė padalyvauti Seimo rinkimų kampanijoje, bandant papūsti vėją į būres dabartinės opozicijos. Dabartinių opozicinių partijų, tiesiog įvaryti šitą dabartinę vyriausybę į tokį finalinį visišką stuporą, tokį padaryti finalinę kordą kadencijos. Tautagi ten neatsirinkinės, kas čia kaltas dėl to, kad ta valdžia visai ten paralyžuota ir, nežinau, ten užstrigus pakibus. Aš dar kartą kartuoju. Čia sakau, čia grinai sąmokslo teorijos ir išsigalvojimai, tai jūs jas padėkit. Kartais iš šono žiūrint,
tarsime, stuporo būsena yra saugesnė ir valstybei, ir partijai, negu kai kurių žmonių darbas. Tai, tai šiuo atveju, jeigu nori pūsti kažkam į būres, tai dar labai taip įsivertintum, kam, kam jau tas stuporas būtinai reikalingas, o kam duokit tik dirbti. Pakalbam apie būsimą, reiškia, tą, taip sakant, jau tokią ilgesnę strateginę perspektyvą, būsimą naują Seimo kadenciją ir tą jau tikrąją, tikrąją prezidento šitos antros kadencijos pradžią. Kaip jūs prognozuojant, kokia bus nauja valdančia koalicija, ta prasme, jinai bus stabilesnė, nuspėjamesnė, labiau kontroliuojanti situacija negu dabartinė, nežinau, ponė Lingė. Tai, man atrodo, jo antrasis rinkimų turas pradėjo ryškinti bendrą rinkimų kryptį Seimo rudeniui, kada, na, panašu, kad teks rimtai pakovoti dėl valstybės krypties. Jeigu atrodė, kad prezidento antrajam ture tokios būtinybės kovoti nebėra, iškrito tie kandidatai, kurie kėlė abejonių arba kurie žvalgėsi nuo vakarietiškos krypties į kitas pusės, tai Seimo rinkimuose panašu, kad ta konsolidacija gali būti labai telkiama specialiai, kad tos vertybės, kurios ypatingai dabar reikalingos vieningai Europai, o Putino interesus visi supranta ir suvokia, kad kuo didesnis skaldimasis ir kuo didesnis nesutarimas ir kuo didesnė marginalizacija šalių viduje, tai natūralu, kad tai jam padeda laimėti tiek laiką, tiek laikysenas Ukrainos atžvilgių karo. Tai suprantame, kad tai bus rimta, senai jau matyta rinkiminė kova laikant ir žiūrint valstybės raidos kryptį. Ar mes vis dėlto strategiškai ir išlaikom vakarų krypties horizontą matymą, ar vis dėlto pasirinkimų tampa, na, tokios jėgos, kaip kur nebespjaunama į konstituciją sulaužiusių asmenų dalyvavimą, kur galbūt teisinės viršenybės principai yra paminami, arba, na, gali grįžti irgi tam tikri laikai, kada senoji nomenklatūra, na, demonstruodavo galę ir valstybės resursą, valstybės tikslą matydavo labiau kaip prieiga prie valdžios ir na, koncentruoti valdžią tam, kad galėtų, taip vadinamas, aprūpinti partijų šėryklas. Tai matyt, tie laikai turėtų likti užmarštyje, bet tai toks pasirinkimas gali būti. O tai, ką matėme ir trečio kandidato likusio politinio apsisprendimo klausimas taip pat bus labai svarbus, bet na, tos koalicijos panašu, kad gali būti braižomos. Tai, man atrodo, tas vertybinis apsisprendimas partijoms krypties atžvilgiu, tai bus labai svarbus. Ir kas po kokią vėliavą jungsis. Aš dėl ko klausiu apskritai apie pačią tokią, ar matote tą tokį trendą, tendenciją tos didėjančios politinės fragmentacijos. Nu, pirmiausia, toj centro kairioji pusėje, į kurią akivaizdžiai kryps, taip sakant, būsimos valdžios visas gravitacinis centras, bet ten didėja ta politinė fragmentacija, daugėja marginalių, radikalių elementų. Ir čia šitoj vietoj du yra aspektai apie prezidentą kalbant. Objektyviai tiesiog prezidento vaidmuo didėja, nes kuo yra fragmentiškesnė, nestabilesnė Seimo valdančioji dauguma, tuo prezidentas turi, nu, kaip čia, nežinau, didesnę manevro laisvę, jam lengviau yra veikti. Bet kartu kyla ir jo atsakomybė. Ypač jeigu yra, na, vat, tie dalykai, tos tendencijos, apie kurias ponas Lingė kalbėjo, stiprėja. Kaip jūs manote, prezidentas Gitanas Nausėda, naujasis prezidentas Gitanas Nausėda, smarkiai pasikeitęs per pastaruosius 5 metus valdysis su šitą situaciją, jeigu tikrai tos tendencijos. Ponė Skvernelį, gal jums ir tada ponė Aušinė. Na, tikrai prezidentas turi galimybės ir įtakas rinktis, su kokia politinė kryptimi norėtų darbuotis. Tai na, prezidentas buvo, pasirinkęs jau atrodo. Tai buvo pasirinkimas 20 metais, panašu, kad jis nelabai buvo sėkmingas ir tie prezidentui 4 metai nebuvo lengvi, nes jisai tuomet tikrai darė kelis sprendimus, kurių dėka dešinioji pusė laimėjo daugumą. Prisiminkėm vieną apie rinkimų kartelės veto atmetimą, tai būtų visai kita dabar dėlionė bus, jeigu būtų 4% išlikę. Dabar prezidentas renkasi tikrai centro kairę ir natūralu pagal jo ekonominę, socialinę politiką, tai būtų na, keista, jeigu jisai kitokią pusę žiūrėtų. Bet ten tikrai tam laukia daug norinčių padirbėti, tik tai yra vieni, kurie adekvatus, turintys patirtį ir gali pasakyti, kas tai yra ir prognozuojami.
Kiti yra, kurie kalba tai, ką nori girdėti rinkėjas, sakydamas vienam sakinį tris prieštaravimus ir nepatsakydamas į esminį klausimą, kaip jis tą padarys. Čia visko bus daugiau, bet mokesčiai bus mažesni, mokėti niekam nieko nereikės, atostogos visiems ten lėsis per kraštus ir taip toliau. Ir su visais draugausim. Ir su visais draugausim, tai, kos ir bus kita bus. Tai ne, tai tas vertybinis apsisprendimas labai svarbu, ne, kad nesikeistų Lietuvos kaip provakarietiškos valstybės kryptis. O dėl tų dabar naujai dykstančių politinių darinių, tai gal bus taip, kaip būna visada. Jų būna daug, bet jie renka mažiau negu 5% ir tiesiog lieka tada kažkur tai šalia. Bet šį kartą gali būti ir kitaip, nes ne viena vakarų Europos valstybė praėjo ta, nuo kraštutinės kairės laimėjimų iki kraštutinės dešinės. Ir tai žmonės atsikasdavo, kad kas tai yra. Tai aš manau, kad vis tiek rudenį žmonės rinksis solidžias politinės jėgas, kurios turi patirtį, kurios jau žino ir ką gyvenime padarė yra, parodyt gali. Ir jeigu bus tokia tendencija, kaip buvo antrajame ture, tai gal kolegos nesutiks, bet aš manau, kad na, turbūt visi, skyrus Vilniaus miestą, tas balsavimas buvo prieš. Ne už, bet prieš. Palaikant prezidentą. Ir rodė, koks greičiausiai bus antrasis turas vienmandatėse. Prieš dabartinę valdančią daugumą. Tai jeigu tas nusiteikimas žmonių bus, aš suprantu, Tėvynės sąjunga neturi stabilias pozicijas sostinėje, Ir Ingridos rezultatai parodė, kad daugiamandatėje tų procentų kažkiek tai irgi bus, ne tiek galbūt kiek surinko, nes čia buvo ir tų kitų dešiniųjų matyti, jeigu įtaka. Tai tikėtina, kad centro kairė turėtų būti valdančioji, o kokia dėlionė bus, labai daug priklausys nuo prezidento, kam jisai teiks prioritetą ir matyt nebus prezidento lengvas pasirinkimas, nes ką ir Mindaugas minėjo, tam yra ir pareiškimų tam tikrų, ir galiausiai yra ir istorija, ir bylos buvę, ir negražius istoriniai sprendimai, balsų papirkinėjimai ir visa kita. Tai ar prezidentas norės irgi su tom politinėm jėgom susisieti, tai čia klausimas. Nes visgi prieš duodamas jums reaguoti, mes turi būti stabiliai. Nes čia tas kamaliukas natūraliai į tą pusę šauk. Kiek prezidentui, sakysim, įsivaizduojam tokia hipotetinė situacija, taip yra, reiškia, ta dabar centro kairioji koalicija formuojasi, na ten potencialiausiai atrodo centrinė, taip sakant, nešančioji konstrukcija yra socialdemokratai, valstiečiai, vardan lietuviai, demokratų sąjunga, panašiai. Bet didelė tikimybė, kad gali trūkti, reikės pridėt balsų, kurios greičiausiai galės atnešti tik tai nauji visokie dariniai, Nemuno aušros, taip sakant, Kremliaus saulėlydžiai ir panašus dalykai. Kiek prezidento pozicija laikysena lems va, ta tokia politinė pragmatika ir noras žūtbūt, kad būtų susiformuotų valdančioji koalicija, kiek vat, galimų grėsmių nuojauta. Ne, tai prezidentas jau šiandien sakė, kad antra kadencija tikrai nebus niekuo lengvesnė. Ir tai panašu, kad ir sunkesnė politinio navigavimo požiūrį. Ir ne tik politinio navigavimo, apskritai, žvelgiant į perspektyvą, jeigu 19 metais tu neįsivaizdavai nei vieno, nei antro, nei trečio dalyko, kuris įvyko, čia akimirkai gali tai matyti, tai be abejo, tie pasirinkimai bus kita vertus, man tas visas politologinis dėliojimas, kur čia kas jau kiek suformuota užteks, neužteks ir ką reikės pridėti. Tai teisingai ir ponas Saulius sakė, nu, Lietuvos rinkimų, Seimo parlamento rinkimų sistema yra labai aiški ir paprasta. Laimi tas, kas laimi vienmandatės. Vienmandatėm reikia arba bangos, kuri praeina, karts nuo karto būna, kad praeina ten ir žmonės be aiškesnių vardų ir istorijų. Tiesiog dėl priklausomumo partijai kažkuriai, arba tau reikia vardų pavardžių. Tai šioj vietoj tik tai po antrojo tūro vienmandatėse apygardose bus visiškai aišku, kokia ten yra dauguma, nes daryti išvadas ar iš prezidento rinkimų, ar iš procentuočių, kurias sociologinės apklausos rodo, ar net iš Europos parlamento rinkimų, tai čia gilių išvadų ar tų, kurios būtinai atitiks tiesą, tai tik negali, nes per daug nežinomųjų. Tai nei aš šiai akimirkai galvočiau, kai bus blogai rūdienį, nei kad ten labai gerai bus. Bus be abejo, gali būti situacijos, kai reikės trijų, galbūt keturių partijų tam, kad frakcijų, kad sudarytų valdančiąją daugumą. Šiuo atveju vėlgi pavyzdys rodo, kad trys visai puikiai gali išdirbti visą kadenciją
pernelyg nesikeisdami, yra buvę kitokių pavyzdžių. Viskas pirmiausia rinkėjų rankose. Mano tai klausimų kontekstas ir yra tas rūpestis, kad tie 5 metai nu, bus ne iš, kaip čia pasakyti, saugiųjų, aš turiu omeny pirmiausia tarptautinį. Ja, nu, tai čia kaip garsusis Mačiulio klausimas Sabonį, ar tu galvoji apie Lietuvą mesdamas baudas. Taip, prezidentas tik tai ir daro. Tai galvoti apie Lietuvą metant baudas, tai būtina ir prezidentas be abejo, aš įsitikinęs, kad jisai galvoja apie Lietuvą, ne tik baudas mesdamas, bet bendrai, aš sakau, tu gali galvoti, ką nori, bet objektyviai situacija tarptautinė, geopolitinė situacija, jinai blogės. Valstybėje artimiausius 5 metus gali kilti net ir egzistencinio pobūdžio, aš taip įsivaizduoju klausimai ir grėsmės, tuo tarpu mes, na, politinės, vidaus politikoje matome, nu, tokias politinės tendencijas, kokias matome, taip. Ir pirmiausia, ta fragmentacija, nestabilumą. Prezidentas G, aišku, jisai perrinktas su didžiuliu tautos pasitikėjimo mandatu ir tai teikia tam tikrą, taip sakant, garantiją, na, tam tikrą vienas iš saugiklių, kad vat, prezidentas tai tokia institucija, kuri tikrai gali pretenduoti, taip sakant, į stabilumą tautos pasitikėjimą ir panašiai, bet kiek, vat, čia klausimas, kiek seksis jam valdyti bendrą situaciją. Ne, tai patrodys bendra čia, visą architektūrą. Tai, bet vėlgi supraskime, tai nėra, aišku, prezidento, kaip valstybės vadovo yra atsakomybė, bet nu, patikėkit, aš nežinau partijų, kurios iš anksto, nu, ta prasme, keliasi iš ryto galvodamos, kaip pakenkti Lietuvai. Nu, ta prasme, ar žmonės sėdinti, ar žmonės esantis čia iš tiesų tik ir galvoja. Aš nesutinku su Mindaugu, nu, čia nuolatinė konservatorių retorika prieš visus rinkimus, kad yra kažkoks tai priešas netgi viduj, ir jis padarys viską, kad Lietuva pasuktų iš vakarietiško skripties į kažkokius rytus, šiaurę ar dar kur nors. Ne, bet pons Algirdinu, mes matėm kai kurios tos kandidatus. Ne, tai matėm kandidatus, tai jie pasirodė ir ding. Nu, tai aišku, kad jis yra vienų rinkimų produktas ir mesgi matėm ne vieną panašų produktą. Galbūt jis gelbėtas buvo, tik tai šitas gelbėtos pasirinko Kremliaus. O tai ką jūs kalbat, nes jų daug tokių čia buvo šių pasirinkimus? Šituose, nu, bent jau jie nebuvo tokie atviri gelbėtojai, kurie, nu, gal pons Vėgėlė ten žadėjo viską. Kai bus prezidentu, tai galėjo stebuklus daryti. Tai aš manau, kad na, ir rinkėjai protingi žmonės, ir partijos visiškai sutinku, kad nieks nepabunda ir visą naktį galvoja, kaip čia kenkti, o vis tiek visi dirba Lietuvos žmonėm. Ir būtent mes ir vakar kalbėjom, nieko čia gelbėti nereikia, reikia paruošiausiai dirbti toliau. Na, yra toks ciklas. Socialdemokratams pagaliau vis dėlto reikėtų, mano nuomonė, atsigauti šiek tiek, įgauti naujo kvėpavimo kažkaip. Mes puikiai kvėpuojam. Puikiai kvėpuojam. Mes pasitikrinam, mūsų kvėpavimas yra normalus. Tai va. Prezidentas neveltui susirūpinęs, kad jūs mano realios. Prezidentas, ko prezidentui rūpintis? Prezidentas laimėjo rinkimus. Net kelios partijos jie atvirai parėmė, ne vien tik socialdemokratai ir regionų partija, o regionų partija stipriai. Nu tai aš manau, jeigu jau regionų partija, tai vis. Ponė Armonaitė, ponas Lingėnas. Pasisakyti. Tai be abejo. Šitie rinkimai bus iš esmės kitokie, nes tai jau signalizavo pirmasis prezidento rinkimų turas. Turite omeny Seimo rinkimą? Taip, mes turėjome kandidatus į prezidentus, kurie bendrai surinko 412 tūkstančių balsų, dalis kurių sakė, reikia išstoti iš Europos Sąjungos, iš NATO. Pirmas vizitas vieno iš kandidatų turėjo būti į Vengriją, antras į Rusiją. Kitas kandidatas garsėjo atvirais antisemitiniais, sistemiškai antisemitiniais pasisakymais. Ir čia jau tada ponas Vėgėlė toks kaip ir sisteminis atrodo tarp šitoje kompanijoje. Tai visa tai kelsis į rudenį. Ir mes iš esmės turėsime debatą ne tik apie dalykus, kurių gal, na, pavyzdžiui, mums Laisvės partijai ir ne, tam bendruomeniai, kuri palaiko Laisvės partiją, atrodo labai svarbus, na, tokie kaip žmogaus teisų klausimai ar ne, tam partnerystės įstatymas ar daugiau inovacijų. Tai ne tik apie tai bus. Bus apie tai, tai ar mes vis dar esame Europos civilizacijos dalis, ar mes, na, tvirtėjame ir proeuropietiškėjame,
Ar mes vis dėlto nesipykstame su kaimynais, čia cituoju, ir taip toliau. Ir čia prezidento rolė ir vaidmuo, tiesą sakant, bus labai labai svarbus, nes na, jis turės būti tas saugumo plačiausia prasme garantas. Ir aš nenoriu pasakyti, jog žmonės, suaugusysis tas adult in the room, taip, suaugusysis kambaryje. Aš nenoriu pasakyti, kad tie žmonės, kurie balsavo, pavyzdžiui, už tuos tris kandidatus, kad jie na, visi jiems pritarė, jie matyt balsavo dėl įvairių protesto sumetimų, bet tada prezidentas su tokiu dideliu palaikymu, kurį jis šiuo metu gavo, su tokiu tam tikra prasme tikriausiai ir atsipalaidavimu, nes tai yra antra kadencija, jam nereikia žūtbūt galvoti apie perrinkimą ir taip toliau. Na, jis, jo vaidmuo, kalbantis su visuomenė, bus labai labai svarbus. Ir na, čia su tokia viltimi jau ir žiūrim į šitą naują kadenciją. Pone Lingė, jūs norėjo, bet žiūrėkite, aš dar tokį klausimą turiu. Na, akivaizdu, kad bet kokiu atveju, nors tas antrasis turas vienmandatėse apygardose konservatoriams gali būti toks, nu, kaip čia pasakyti, ne iš lengvųjų, ne, suformuluokim taip, ir ką taip panašu įrodo antrasis prezidento rinkimų turas, nes ten buvo daug balsavimo prieš būtent konservatorius, taip. Tai, bet vis tiek konservatoriai turi šansus likti rimtų politinių faktorių. Bet kokios konfiguracijos Seime rimta politinė jėga. Kiek čia pagristos yra Šarkos politinė miške šneka, kad žodžiu, kad vis dėlto čia galvojat, kad gal čia pavyktų ir su prezidentu sutarti, ir ten socialdemokratai, jeigu būtų tam tikroje situacijoje labiau atviroje, žodžiu, derybinėje, čia vėl tos kalbos apie vaivorykštę atgimė, čia ponas Kubilius vakar berods dalinosi tom vaivorykštiniam perspektyvom, žodžiu, studijoje. Mirties bučinyje socialdemokratam tokios kalbos prieš rinkimus. Prieš rinkimus, gal čia ir yra to įskaičiavimo. Kaip nebučiavo, nereikia. Kaip jūs galėtumėt, ką jūs galėtumėt atsakyti šitas visas vaivorykštinės spekuliacijas? Na, tai turbūt kas yra svarbiausia ir kokį tikslą iškelia politinės partijos ir vardan ko jos apskritai dalyvauja ir kokių tikslų. Tai tų sąlyčio taškų provalstybiškai žiūrinčiom partijom visada atsirastų, jeigu jos to norėtų ir galėtų. Socialdemokratus jūs laikote provalstybiškai žiūrinčiai dalykus partijai? Ilgą patirtį turinti politinė jėga, kuri na, dalyvavo svarbiose valstybės etapuose ir ilgą laiką ir na, yra sukaupusi tą patirtį, bet žiūrinti ir į vairius socialinius iššūkius ar į na, mokesčių politikos tam tikrus elementus, kurie yra svarbus, tai manau, kad tikrai būtų galima dėl ko diskutuoti ir kartais netgi gal netgi ir sėkmingiau, negu mums dabar sekėsi, bet tai yra jau matyt kitas klausimas. Aš tik tais pateikiu tokį pavyzdį, kad nuo klausimo svarbos, kokį tikslą matom ir koks yra didysis iššūkis valstybei. Dėl to, manau, bet kurios politinės jėgos, kurios na, yra provakarietiškos, kurios apskritai neveikia antivalstybiškai, neturi tokių požymių, kurios gerbia teisinę viršenybę, tai man atrodo, su visomis tikrai galima sėsti, kalbėtis ir bendradarbiauti, ieškant tų tikslų. Taip, tie antri turai mums gali būti visaip susiklosto, bet ir pačiais sėkmingiausiais metais, pavyzdžiui, na, kad ir regioninėse vienmandatėse na, pavykdavo laimėti ten kokius 5 vienmandatės, o prasčiausiais laikais 2. Tai man atrodo, tarp 2 ir 5 didelis skirtumo nėra, bet galios tokios, kiek mandatų gauname ir 20-aisiais metais ir tikrai tas didelis pokytis prisidėjusi, tai be abejonės buvo na, miestai ir daugia mandatės sąrašas. O žiūrint iš šių rinkimų pirmą turą, antrą turą, lyginant su paskutiniais rinkimais, kur taip pat Ingrida Šimonytė vedė Tėvynės sąjungos sąrašą, na praktiškai išlieka tas pats skaičius rinkėjų balsų surenkamas, ko nebe beveik identiškai, ten keli tūkstančiai tik tais skiriasi. Tai yra tam tikras ir patikrinimas ir, na, sakyčiau, netgi ir galimybė tokių faktinių rezultatų neleisti plisti tom spekuliacijom, kurias galbūt norėtų platinti na, oponentai, kuriems būtų patogu sakyti, kad šita vyriausybė neturi pasitikėjimo, kad politika buvo vykdoma bloga ir panašius naratyvus. Nu, su pasitikėjimu vyriausybė, nu čia visaip galima vertinti to antro turo rezultatus, kaip koks čia yra signalas pasitikėjimo vyriausybė rinkėjų. Tik, tai, bet
Sutinkate su tokia dar grėsme ir perspektyva tokia neišviesesnių Tėvynės sąjungai, kuri kyla artimiausių metų, kad kai Gabrielius Landsbergis turės pasitraukti iš partijos pirmininko posto, partija irgi ištiks tam tikrą problemą, iššūkis lyderystės ir galbūt krizė. Nes aš kiek skaitau, nežinau, kaip čia pasakyti, nežinau, ženklus danguje ir kūno kalba, na, netrodo, kad premjerė būtų degtų labai didelių norų tapti partijos pirmininkę ir čia bus konservatoriam nemažesnė problema, galbūt didesnė, negu dabar turi socialdemokratai. O nelyginčiau matytų situacijų, tokio, kokio dabar yra socialdemokratai, ar kaip matytų, na... Sakot, blogesnė? Akivaizdžiai ir šiandieną, na, paudringos nakties, žinot, toks sudėtingesnis rytas ištiko ir tos žinios nėra taip labai malonios, nes jau pirmininkė buvo įsijautusi ir sąrašėlių sudarinėjimą, kam čia reikia iš vyriausybės trauktis, bet tenka dabar grįžti kažkokiu būdu, kaip sako, sulaukti to pareiškimo suskrebento, kaip ten vertinti tą padėtį, kur, na, kaip faktas yra tai, kad socialdemokratų vykęs reitingavimas praeitą savaitę, na, Mindaugas Sinkevičių partiečiai kolegos jį iškėlė į pačią pirmąją vietą. Ir čia jau, man atrodo, yra rimtas ir matymas ir klausimas į tuos, na, vertybinius atsakymus, kas ta tikroji lyderystė yra ir kaip ją, kas toliau su jie daryti, kaip mato partiečiai. Tai vienas momentas, o Ingrido Šimonytės apsisprendimas... Lyderis yra Blinkevičiūtė, jį paprasčiausiai nebuvo reitinguojama. Viskas, taip. Bet pirmas reitinguotas žmogus, nu, kuris tai, patikrintas yra, tai yra Mindaugas Sinkevičius. O Ingrido Šimonytės klausimas, taip be abejonės, tikrai nedegė ir netroško, turbūt labai ryškiai, kaip matėme, tie apsisprendimai jai nebuvo labai lengvi prieš kiekvienus rinkimus, kuriuose ši bendruomenė yra dalyvavusi, kvietusi ją imtis. Ir tai suprantama yra, kad yra vertama pirmiausia atsakomybė, o ne kažkokių antpeščių poreikio patenkinimo klausimas. O partija ištiks demokratiją, aš manau, kad tikrai dar bus vieni rinkimai priedo prie visų šitų. Tai norėčiau dabar paklausti, jo, kas ištiks Gabrielių Landsbergį, jeigu apie jį jau prabilome. Gal jūs, ponė Jansonai, gal jūs galite, o tarptų ministrų, su kuriais prezidentas, kurių likimo prezidentas norės aptarti su premjere ir ten tokiu abejotinu sąrašu, gali atsidurti užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis? Tikrai neatsakysiu, ta prasme, neatsakysiu dėl to, kad nežinote, dėl to, kad nenorite. Sakykime, tai yra prezidento ir premjerės prerogatyva kalbėtis ir dabar apibrėžinėti, kad jie kalbėsis arba nesikalbės apie kažką, tai tikrai nesimsiu. Nes čia toks, nu, politiškai svarbus ir aš suprantu, čia lemtingas klausimas. Čia, žinot, tų lemtingų klausimų, kurie visi ištinka, tai yra iš tiesų daug. Nu, kaip jūsų Vaivorykštės variantas, čia tik tai jokaujant. Jūs sakėt, čia pono Kubiliaus idėja, tai žinokit... Ne, jis tiesiog kalbėjo vakar apie tai čia. Nes paprastai jo idėjos visos neįsigyvendina, tai galit būti ramus. Girdėjau ir tą idėją apie poną Vėgelę ir ponę Šimonytę antram rate rinkimų, ir kaip čia jau žirklės ir skuizautas bus, tai tiesiog idėjos yra žmonės, kurie labai stiprus idėjiniam lygmenį. Sumuojant jau mūsų pokalbį ir kalbant apie apskritai kadenciją, taip sakant, tokioje ilgesnėje perspektyvoje, jūsų požiūriu, kas bus pagrindinės problemos ir pagrindiniai iššūkiai prezidentui, koks bus pagrindinis, po kokiu ženklu, taip sakant, bus šita sekančioji kadencija. Ne, tai vienas. Juolab, kad prezidentas, nežinau, prieš antrąjį turą čia jisai demonstravo ir interviu Eltai, kad jisai apskritai labai rimtai nusiteikęs ilgalaikiai politiniai perspektyvai, kalbėjo, kad gal, reiškia, prisiminė ir premjerą Brazauską, kuris premjeravo po prezidentūros, kad jisai galvoja apie ilgalaikę politinę perspektyvą, bet pakalbant apie šitą kadenciją, kas bus svarbiausia? Akivaizdu, kad viena tema dominuojanti bus valstybės saugumas, tai yra tiesiog jau VGT priimti sprendimai, kuriuos reikia įgyvendinti didžiąją daugumą būtent iki 29 metų, tai tiek Vokietijos brigada, tiek Lietuvos kariuomenės atnaujinimas ir plėtra, tai šiuo atveju tai viena dalis, antra dalis be abejo bus tolesnės socialinės ekonominės politikos įgyvendinimas. Tai šiuo atveju turbūt pasikeitusi ar ten šiek tiek pasislinkusi nauja valdančioji dauguma galbūt tikėtina suteiks daugiau galimybių greitesniem pokyčiam toj srity. Tai manau, kad čia prezidentas pakankamai aiškiai yra įvardinęs savo kaip valstybės vadovo tikslus antrai kadencijai.
Ponės Sysai, ką jūs, kaip jūs galvojat, kaip jums atrodys šito vat, iššūkių, pagrindinių iššūkių, pagrindinių problemų požiūrių? Tai ko gero išliks tos pačios, kokios šiandien vyrauja apklausose. Tai yra pirmiausia pajamų. Klausimas visiems žmonėms nesvarbu, ar tai būtų atlyginimai, ar tai būtų pensijos, ar išmokos. Antra, bet kaip... visą tai priklauso nuo vyriausybės. Nu, taip, tai, bet lygiai taip pat kaip vyriausybė, parlamentas, prezidentūra yra įstatymų, galimybė teikti įstatymų pataisas ir dėl jų ginčiotis ir bandyti gauti rezultatą. Aš sutinku, kad saugumas, taip sakant, figūros aukščiau visų problemų, nes reikia, kol karas nesibaigs Ukrainoje, grėsmė visą laiką bus virš mūsų. Bet vat, šitos dvi problemos – sveikatos apsauga, prieinamumas, paslaugų prieinamumas aplamai. Na, per paskutinius metus, nors daug pastangų dėjo ir dabartinė vyriausybė, ir prieš tai buvusi dėl pajamų mažų pensijų didinimą atlyginimų, bet skurdas didėjo. Paskutinius kelis metus skurdo lygis padidėjo. Lygiai taip pat, kaip liktai viskas eina į gerą pusę, bet kai pasižiūrim, tai būtent skurdas didėjo, šitą milijonierių skaičius padidėjo ir atskirtis. Nu, šiek tiek sumažėjo, bet faktiškai liko stabili. Tai kaip subalansuoti pajamų ir išlaidų balansą, nes jau minėjau ir praeitoje laidoje, kad netgi šios kadencijos priimti sprendimai, kurie kai kurie įsigalios tik kitais metais. Nuo sausio pirmos, kai kas nuo Liepos, nuo šių metų Liepos, ir jie reikalauja papildomo finansavimo. To finansavimo kol kas šaltinių mes nematom. Tai svarbiausia susitarkim, iš kur bus šaltiniai, iš kurių mes galėsim patenkinti žmonių lūkesčius. Nes žmonių lūkesčiai yra kasdienis gyvenimas. Jeigu jis nepatenka pas gydytoją, jie reikia laukti, arba negauna vietos globos įstaigoje, ar dar ką nors, jiems tas yra svarbiausia. Tai šitą reikia padaryti. Ponis Skvernelį, beje, kaip jūs suprantate prezidento pareiškimą, kad jis patikinimą, kad jisai pasikeitė per pastaruosius 5 metus, ir čia bus kitaip dabar, kad jisai pasikeitęs yra. Tie ateinantys kiti 5 metai bus kitu. Turės įrodyti, tas pokytis turi matytis ne žodžiuose, nesakyti, aš pasikeičiau. Tai rodys matyti darbai, gal prezidentas suplanavęs konkrečius darbus, kur tą pokytį parodys, arba Elikseną savo. Bet mano didžiausias iššūkis jo laukia visgi, kad būtų suformuota profesionali vyriausybė. Nauja vyriausybė neturės galimybės mokytis absoliučiai. Iš karto reikės daryti sprendimus, nes kolega iš vyriausybės kolegė žino, reikia visgi RRF pinigus pradėti investuoti ir įsisavinti. Tai kita vyriausybė turės, norint juos atgauti, padaryti tos sprendimus, kuriuos jūs pažadėjote, bet nėra įgyvendinti. Ir tie socialiniai ekonominiai klausimai, jie bus patys svarbiausi, nes bus dar ir spaudimas dėl gynybos finansavimo. Ir kaip surasti balansą tarp valstybės saugumo ir gynybos finansavimo ir tų lūkesčių, kurie užprogramuoti yra įstatymuose, pažaduose, kurie įtvirtinti teisės aktuose, ir juos finansuoti. Čia bus didžiausias iššūkis, nes tos gerovės valstybės idėja niekur nedingus yra, saugumo klausimai prioritetas yra, bet žmonės nori šiandien valgyti, nori geriau gyventi, nori matyti regionuose paslaugas, kurios dingo, ir nori matyti visą Lietuvą, ne vien tik tai Vilniaus miestą. Tai šių iššūkių bus labai daug ir priklausys prezidento, kaip jis norės, jeigu jis norės ramiai tą 5 metų kadenciją prabalansuoti, jo vienas elgesys bus, bet jeigu jis tikrai norėstų savo pažiūrį įgyvendinti. Nu, ir ypač dar taip, kad jisai liktų politikoje. Tas bendradarbiavimas su valdančia dauguma, naujai ypatingai vyriausybė, jis turės būti labai profesionalus, ryštingas, ir tas konsensuso paieška, jinai turės būti, ir diplomatijos paieška turės būti labai dominuojantis dalykai, kad nebūtų pykčių ir tos kaktomušos, kokie dabar yra, kuri nieko neveda. Na tai, nuo ko ir pradėjom. Linkiu, kad prezidentas atviriau žiūrėtų ir kitas temas, ne tik ekonomiką ar socialinius klausimus, ką natūraliai atrodo su gerovės valstybė dar atsinešė iš pirmos kadencijos, bet gerovės valstybė yra ir pagarba žmogaus teisėm ir pokyčiai švietime. Dėl RRF-o, tai skaitmena ir inovacijos suinvestuota, ir Lietuva auga. Čia irgi nereikia nupiešti tojo vaiduoklio kambarį, kur atrodo jau viskas. Tai žiūrėkit, ateis nauja vyriausybė,
dirbs. Tikiuosi, kad galėsime mes pratesti darbus ir tuos darbus, kuriuos pradėjome pabaigti. Na, o kaip ir sakiau, prezidento vaidmuo bus labai labai svarbus, atlaikant na, tą tokį norą gal kažkiek grėžtis į rytus. Vis tik tai europietiška, progresyvi, vakarietiška Lietuva yra tai, kur mes turėjome būti nuo pat pradžių, nuo pat tada, kai išslaisinom iš Sovietų Sąjungos. Ir prezidentas, tikiuosi, na, manau, ir prisijims tą atsakomybę ir savo vaidmenį jau istoriniai perspektyvoje. Nes mes čia atrodo, na, žinote, kalbam tokius kasdienius dalykus, bet tai yra istorinė perspektyva, istorinė Lietuvos perspektyva. Gyvename istorinėme laikotarpyje. Taip, ponė Lingė, tai vis dėlto gal mes turėsime kažkokius draugiškesnius santykius Tėvynės sąjungos ir prezidento, žodžiu, negu jie buvo kai kuriais laikotarpiais iki šiol. Štai liktai jau partija vat, jau siunčia signalus, kad labai gal, jeigu prezidentas norės pakeisti vieną ar kitą ministrą, nu, nebus to tokio kategoriško pasipriešinimo. Vis tiek matyt, argumentas yra, ne tie procentai, kuriuos matyti antrajame ture, kad su prezidentu, ypač Seimo rinkimų išvakarėse, labai kaktomušas gal nereikėtų eiti. Ir po tų Seimo rinkimų vis tiek, jeigu ten toj centro kairiai bus situacija tokia nestabilesnė, fragmentiškesnė, gal Tėvynės sąjunga irgi, taip sakant, palankiau, geriau su prezidentu bus sutarti. Žodžiu, gal reikėsime tam tikrą santykių atšilimą? Vėlgi, nuo 19 metų atsispiriant, na, žiūrėkit, proporcijos yra praktiškai panašios. Tendencijos yra išlaikytos, situacija yra analogiška. Tada nei Gitanas Nausėda buvo išbandytas kadencijos, nei Ingrida Šimonytė vadovavo 4 metus sudėtingai vyriausybei. Tai ar nesipykus, ar truputį ir skirtingų matymų turėjus valstybei po kadencijos laikotarpio, na, rezultatai ir baigtis yra pakankamai panaši. Čia vis dėlto veikia labiau partinis, nepartinis ir tie dėmenys prezidentiniai na, pusiau prezidentiniai ir valstybė yra lemtingas, kad vis dėlto reikia turėti visuose elektoratuose ir būtent antroji kadencija yra galimybė prezidentui, kada nebereikia pasiekti kiekvieno elektorato norinčias ausis kažką išgirsti mielo joms ir na, tuo pačiu ir gaunasi, kad galbūt ir noras įtikti į skirtingiems elektoratams, turėti kartais ir prieštaraujančias nuomonės arba nuomonių kaitą, tai dabar to jau tokio poreikio nebebus. Na, tiesiog trečia kadencija negalima konstituciškai iš eilės, tai natūralu, kad drąsos tikrai prezidentui, manau, nepritrūktų, kada visą tą potencialą, tą pasitikėjimą būtų galima sukauptą palaikymą visuomenės išeikvoti ir pasidalinant, na, priimant tuos reikalingus valstybės sprendimus, kurie ne visada yra populiarūs, o padedant vyriausybei, kokia jinai bebūtų, bet kad, na, iš tiesų tas proveržis valstybė eitų į priekį ir turėtume, na, tų tikslų, kurių čia visi atrodo siekiam panašių. Lakmusas bus ketvirtadienį ar kitą savaitę komisijos išvadas, kaip balsuosim. Tai čia akivaizdus bus. Komisijos turite minį Seime tos taip, dėl lakmo pranešėjo ir pavėžėjo. Taip. Pranešėjo. Tai čia teisingai, beje geras, tai čia geras punktas. Kaip balsuos valdančiai koalicija dėl tų iš balsavimo būdu. Balsavimas parodės, matyt, labai nedaug likę. Balsavimo būdu. Gerai, na, o man belieka tada pareikšti viltį, kad po 5 metų mes irgi kalbėsime apie prezidento rinkimus kaip rutininį mūsų demokratijos įvykį, kad jie įvyks, viskas bus tvarkoj. Dėkoju mus žiūrėjusiems Delfi LT, Lrytas LT ir Laisvės televizijos žiūrovams. Dėkoju pašnekovams. Sėkmės ir geros politinės vasaros.